Labas, labas, praėjo vos kelios dienos po pirmojo rinkimų turo. Kaip jaučiatės, kai pirmieji rezultatai susigulėjo? Nusirovėt plaukus iš nevilties, o gal nutrynėt kelius dėkodami aukščiausiam už valstietišką stebuklą? Kokios nuotaikos? Ko tikitės iš antrosios nakties? Parašykit man komentaruose. Ir tą progą primenu, kad mes vėl susitinkame Laisvės TV YouTube transliacijoje spalio 27 dieną. O dar trumpam sugrįžkime į pirmąjį rinkimų turą ir naktį. Čia netruko nei gėrimų, nei miau, nei politinio prie kabėvimo, nei šokių ir dainų. Vienose štabose per kraštus liejosi šampanas, kitose ašaros, trečiose kažkas balto ir puraus birėjo, galbūt. Tad vėl pacituosiu politologą Mažvydą Jastramskį, eilinį kartą pasitvirtino, kad kiekvienas balsas yra svarbus. Kiek nedaug pakako valstiečiams išsilaikyti ir kaip apmaudžiai į Seimą neprasibrovė Laisvės partija. Todėl priminsime, ką mums padovanojo pirmasis turas. Gerai! Bet aš gi, kad nedalyvau tos įtikimuose, tai kaip aš galiu ten būti, už mane, mane tiesiog manašku žmogus yra, to aš jau pabandysiu parodyti. Nu, vat pažiūrėkit, argi čiagi aš, nu ne ašgi, va šį čia, ir šį čia, ir šį čia, nu va šį čia va gal šiek tiek panašus, nu va čia tai gal ir panašus į mane, bet čia ne aš esu, čia va jis yra Vytautas Sinica. Buvo klausimas per debatus apie miau pieno gėrimą, jums toks labai keistas, ar ne? Ir po jau to, prie durų klausinėjo žmonės. Jau po to klausinėjo prie durų žmonės ir ne tik klausinėjo, bet dar ir pervedė pinigų per jų tiesioginę transliaciją, kad nupirktume to miau ir susipažintumėt. Nu ir žinokit, aš turiu tiesiog jums įteikti, aš nieko negaliu padaryti kartave, tai vidau, tai prašau tada atgaut vitaminams po visos rinkimų kampanijos. Legendary people, koks t-shirtas geras? Dviejose pareigose esu, šiuo metu dar einu pareigas kaip vicepirmininkas, tai užsidėjau švarkelį ir kaip jūs pristatėt kaip laisvas žmogus, tai visos kitos dalys labiau kaip laisvas žmogus. Kandidatuoja Stasys Tumėnas prieš vieną didžiausių durnių Lietuvoje, beje, tai labai įdomi kova ta prasme bus. Kas ten yra didžiausias durnius? A, toks Gedvilas yra. A, šitas taip. Šitas neprasta. Kažkada tą pasakiau prie išjungtos kameros, LNK televizija užslėpta, tai dabar galiu atvirai tą pasakyti. Tai daug dalykų dar galite atvirai. Ką dar? Oi, patikėkit, po lapkričio 14, kai ir šitą švarkelį galėsiu nusimesti, tai galėsiu būti labai atviras. Tai jeigu jūsų laidos žiūrovai dar paklikins ir dar paprašys, tai aš galėsiu visai atviriem išpažintim apie politikos užkulisinį gyvenimą. Viskas, sutarėm. Patikėkit manim, tą, ką matėt šitoj kampanijoj, tai yra toli gražu, ne taip, kaip viskas vyksta realybėje. Aš pats, jeigu pasakyčiau, už ką balsavau, jūs turbūt už galvos susimtumėt. Aš labai mažai žiūrėjau debatų, bet tie debatai, kuriuos įsijungdavau netyčia, vakare kartais, kai jokių detektyvų nerodydavau, man pagrindinė mintis būdavo. Negi ir mes taip kvailai atrodavom iš šono, kai dalyvaudom. Turbūt, kai aš dalyvaudavau, daug kokybiškiau atrodydavo debatai, nei kad dabar, ne? O! Jie bus ir daugiau. O, liuks. Bus ir daugiau. Aš jau galvoju. Mikrofonas veikia. Bus ir daugiau, nes jau dabar mūsų sąskaitoje yra virš 100 eurų grinai tik jums ant alaus, taip. Aš jau klausiu. Tik šiaip pranešu, ačiū labai. Aš po praeito karto prisipažinsiu, jaučiausi šiek tiek nepatogiai, pastatęs jūs tokią garbingą televiziją, konfuzinę situaciją. Prašiau kryko ir jūs neturėjot jo, tai šį kartą nusprendžiau tylėti, bet jūs žiūrėjau pasitaisyti patys. Bet krykas yra paruoštas. Bet bėga gerai. Gerbiam Rimo, jūs nematėt, aš čia nupilta yra labai nedaug. Tai. Jei kam įdomu, kur yra šiuo metu Mazuronis. Čia taip manėm, bet vat, Mazuronis pas mus užsuko, jisai nesibasto šiaip savo pabarus, jisai užeina ir pas mus. Tikslingai ateina. Jo, jis labai tikslingai, šiaip barą turime, tai gal jis dabar ten ir yra prie jo. Štai Andrius apdovanoja Andrių alumi ir legendinis Halko memas. Mūsų širdžių karalius, prašau, va, turime ir štai tokį kozirį. Aš negaliu patikėti, kad Laisvės TV auditorija išsirinko savo širdžių politiką. Mazuronis ateina per rinkimus į Laisvės TV, nes jam įpila alaus. Bet aš dabar galvoju, jisai kažkaip čia skundės, kad praeitą kartą kažko negavo, bet mes jam įpylėm. Ar teisinga tezė, kad jis pas mus ateina tik dėl to, kad mes jam duodam išgerti? Mes jam vis laik duodam išgerti, taip?
jo. Mes jau pasipilsite po 50, ne to 50, kur labiausiai išgarsėjo. Ne, tai jo, to negalima, žiūrėkit, dar kol kas nors legalizuotas naminis, bet reikia jį įsivirti ir pasigaminti, reikia pirmą aparatą susivirti, nes galvoju, jeigu neišrinks, tai būčiau tikrai gaminęs. Tai dabar šiek tiek kitokio, čia kaip sakant, škotiško tokio paties. Bet tas ten koks būna, su miškiniu česnaku, kur energizavo? Tai vienareikšmiškai, kiekvieną vakarą 50-60 gramų miškinio česnako, kiekvieną vakarą šitam kampe, kad nebūtų jokių virusų, būtų energijos, kad širdies ritmas būtų, kad kraujagyslė būtų, cholesterolio nebūtų. Tai jis yra tropnas dalykas ir kas jį vartoja, puikiai žino. Gerai, tai tostas... Tostas už jūsų sėkmę. Literaliai tiesiog norėjo parodyti, kad jie šnapsą kvasina ir viskas. Viskas, ko jie norėjo šitos pasijungimų parodyti. Aš sužinojau, kur yra jo energijos paslaptis, nes man visą vasarą buvo tas klausimas, iš kur jisai semėsi tos energijos, kuomet po 7 susitikimus ir dar vakare užtenka ir valdybai, ir kolegoms kitiems dėmesio. Tai manau, aišku, ta energijos paslaptis yra meškinis česnakas. Jūs turit planą, ką jūs darysit su savo tuo kandidatu su kokainu, Fursu? Jeigu jisai, pateks į Seimą per sąrašą, arba jeigu jam gerai paeis vien mandatė, nes gali būt, kad vien mandatė rinkėjams gal jisai patiko šitą mintis. Andriau, žinok, aš tiek problemų turėjau nuo praeito ketvirtainio. Prieš niūro ir po šniūro, ir mūsų visų mylimiausias kokaino dileris. Čia aš per daug ir neprikomentuosiu iš tiesų. Geras vyras šiaip. Nuostabus. Kuo nuostabus? Nuostabus, todėl kad niekada Remigijus nebus, kad aukos laikas su šeima ir eisi barą su draugais. Aišku, politika visai kas kita. Dar sakė, kiekvieną vakarą tas samagonas su miškiniu česnaku eina į trasą. Tikrai taip yra? Kai būna namie, tikrai taip. Eina į trasą, iš tikrųjų tas nelabai kvapas man patinka ir visas reikalas, bet tikrai eina į trasą. Gana tų kalbų, pagriebkim tas porą šampano taurių ir tada... Negaliu, mama neleido. Neleido jų mama, ne? Neleido. Nu, nieko, su vyru tada jau turėjom progą. Turime Pinskų, kuris į darželį veda Orlauską ir Orlauskas iš tikrųjų labai daug strėlių prasileido dėl savo, pakankamai neįspūdingo ūgio, gal vadinkim taip, ir turėsim dar tikrai ne vieną memą susijusį su tuo. Va, pavyzdžiui, sekantis memas, ar ne? Jeigu gerai įsižiūrėsime, tai daktaras Blogis ir jo mažasis jis tėra Orlauskas ir Pinskus. Keliaukime prie nuotraukos, kuri aš nesu įsitikinęs, kad nėra montažas. Kai nusikalsti mokykloje ir turi atsivesti tėvus. Aš žinau, kad jis tarp tų dviejų politikų atrodė mažas, bet ar toks mažas, nežinau. Tai čia gali būti redaguota, aš neatsakau už autorystę šitos nuotraukos. Aš noriu apginti Artūrą Orlauską, šiek tiek, švelniai, dėl to, kad šiandien jisai savo laidoje pats pasijuokė iš šitų nuotraukų, ten dar buvo toksai padarytas memas iš Adamsų šeiminėlės, kur yra su svirduliu. Aš negalėjau patikėti, jisai pats pasidėjo ir pasijokė ir nebuvo persikreipęs, kad grįžta humoristas. Taip, humoristas. Susirado prieš pat rinkimus, savirefleksija šiek tiek susirado. Taip, panašu, kad bus kelionė į Čekoslovakijos konkursą anekdotų. Aš kaip suprantu, mes Vytautui Sinicai įvarėme šiokį tokį kompleksiuką ketvirtadienį, todėl galimai jisai atsinešė braškinį miau jau į penktadienio debatus vykusius Lukiškėse. Labai smagu matyti, išbandė gėrimo, labai gerai. Sąlyga tokia, jeigu Vytautas Sinica ir Baltalietuvis būtų du skirtingi žmonės, bet mes žinom, kad taip nėra, bet jeigu būtų ir juos abu sujungtume, tada gautume Baltalietuvį ir Sinicą, arba kaip čia parašyta, Balnicą. Na, toks tikrai šiokio tokio poskonio turintis memas. Aš 11 metų naudojos progą susileisti likučius nuo stalo, kol visi atsisveikina kieme. Na, Juozai, nežinau, man atrodo, jūs šiek tiek tiesiog save inkriminavot, bet kadras tikrai puikus. Kas paliko didžiausią įspūdį? Be 3 promilių ryte. Lina. Net sunku atsakyti. Nes jau šito negalima pramušti. Taip, jau 3 promilės tikrai yra pakankamai daug net ir mum, net ir prisimenant tos... Ką reiškia net ir mum? Aš labai prašau Gabrieliaus Landsbergio ir atkreipio dėmesį, kad jis tiesiog politiškai priekabiauja prie manęs. Gal jis gali nustoti politiškai priekabiauti? Perliuką čia padovanojo tikrai Vilija Blinkevičiūtė apie politinį priekabiavimą. Bet rinkimų kodeksas nieko nenumato dėl priekabiavimo. Panašu, kad net. Lina, negalima nubausti Gabrieliaus Landsbergio. Nebent teismas priimtų sprendimą. Aš matau, Ramūnas leidžia įsipilt alaus šiaip štabe. Kaip atmosfera?
O jūs klausiat ko nors, ar jums leidžia ar neleidžia? Ne, aš žiūriu, kad yra kam leido. Man atrodo, nei jūs, nei aš neklausim leidimo, mes suaugę vyrai. Andrius mūsų, Andrius pradėjo... Kas čia per variantas? Taip, Andrius mūsų su savo kardiga, pradėjo kaip visų mylimas super populiarus vaikų laidos vidėjas Misteris Rodžersas, o štai dabar jau jis yra tiesiog lyginamas su Degėla. Bet čia gal ta rankų kombinacija, negu tas kardiganas jį išduoda. Ką mato Orlauskas kalbėdamas su Zuoku? Kaip ir turėtų būti memas, kuriame prasileidžia Zuokas, bet Orlauskas su savo nedideliu ūgiu vis tiek gauna niuksą. Kažkas sukūrė, mes turėjome tinginio pantį, o čia jau tiesiog turime visą montažą Tingevičiūtės. Va tokį va gražų, mielą padarėlį. Nemanau, šios mitingas suskirstytas minutėmis ir apie ką jie savo susirinkime šnekėjo. Krekas, kokainas, kaip suprantu, žolė, taip toliau ir panašiai, visų kitų dalykų net nežinau, bet judame toliau. Nu, ar tikrai nežinai? Nežinau, aš negalėjau šito neįdėti. Ką mato ji, ką mato jis, bet judam greičiau nuo šito, išimk. Nes aš nežinau, kaip YouTube'as reaguos, taip. Nebegirdėsim matomai ir Igno Vėgėlės manęs Seime nebus, va, koks geras rinkiminis plakatas. Kalbant apie aukas, tai paskutinė yra ne konvojui, o tau. Nes rašo taip, o Andriuha pagaliau atsidarė. Čia apie nu atsidarė, aš negaliu. Jo, ir labai, tada, ir jie tada, labai kad... lietai skaičiuoja balsus. Taip, o ir tu tada jau žmonės... geri? Aš geriu. O... Nori... bet tai... Žmonės sako nesidrovėti, nes lietukai dirba. Tu dabar? O tu ne, jau vėl tai... geri. Nu geriu, į ką? Bet tai sakai, kad ne. O, žinai, kai jūs pasakai, o ką tu sakai, jūs pasakai, kai jisai kažką pažadėjo ir netiesėjo? Aš jums tos aš žodžio žmogus. Mano, daviau žodį, atsiėmiu. O tu man išmokai kitą žodį triohalą. Atsimeni, siaubas. Taip esi sakęs kažką. Siaubas. Viskas. Ačiū, sveikinimai, susidėmams. Sėkmės geriausiu. Ir iki pasimatymės geriausiu. Gabrielius Landsbergis, ko gero, pasistengė, kad konservatorių partijai būtų tikrai, pajokausiu, vinys į grabą įkalta. Ir tai matyt bus Gabrielius Landsbergis paskutiniai rinkimai. Ir tikrai galiu pasakyti, apsišlifuoja žmogus, jis nesikeičia. Jis tiesiog gal šiek tiek tampa ramesniu. Tai toks, koks aš buvau prieš 16 metų, tai dabar ženkliai ramesnis. Jeigu jums reikėtų rinktis, su kuo dirbti vis tik su Karbauskio valstiečiais ar Žemaitaičio Nemuno Aušra, kuri blogybė jums būtų mažesnė? Aš pasirinkčiau ne blogybę, bet gerybę. Aš norėčiau darbuotis su Viktorija Čmilyte. Manau, kad šį beitą apie politinės ideologijas ir kryptis išmanau ir nelabai įsivaizduoju, kodėl tokia koalicija, kurioje būtų Nemuno Aušra, būtų galima vadinti ją centro kairės koalicija. Nes tie, kurie žada padalinti pinigus, kurių biudžete nėra, čia ne kairė politika, čia visiškai tiesiog populizmas ir tiek. Taip, ponas Žemaitaitis, jūs galite premjerai iš 26 mano punktų įvardinkite 26, jeigu skaitėte, tai turėtų atsiminti 26 punktai. Kurioje vietoje Žemaitaitis ir Nemuno Aušra siūlo padalinti pinigus. Jūs matėte, kad buvo kur nors pasakyta, kad pensijas padidinsim 1,5 tūkstančio eurų. Laukit, pon Žemaitaitį uždavėt klausimą. Jo. Ne, žiūrėkit, aš tikrai ne egzamine ir jūs ne prokuroras ir aš neprivalau jums atmintinai cituoti jūsų programos. Taip, nors vieną kažko. Aš jūs pakankamai seniai pažįstu kaip politiką ir galiu labai paprastai pasakyti, kad jūs su kairė, tiesą sakant, nelabai ką bendro turi. Džiaugiuosi, kad į sceną pakvietėt po Aurelijaus. Nes iš tikrųjų mus vienija tai, kad Aurelijus gal dar svarsto, bet mes jau ryštingai atsiskyrėm nuo Ramūno ir dėl to jaučiamės net laisvesni už laisvės partiją. Aš dabar šneku ir pirmose vietose sėdi, nežinau kokios partijos atstovai, bet jie replikuoja. Ai, Žemaitaičio, okei. Ką jūs rekomenduotumėt jaunimo ateinančią į tą barą atsinešti? Ar telefoną kišeniai? Ar tokį storesnę popieriaus papkę, kuri guli ant jūsų stalo? Aš jau užkulsiuose gavau barti, kad nešiojuosi tokį kompendiumą, kur yra mūsų programa išsami. Aš supratau, kad jie vėl kviečiate mane pavasarinę medžių sodimo talką. Atstatyti tą poveikį, kurį padarėte, atsinešdama čia tą storą papkelę. Kokią pozą arba iš kokio kampo reikėtų jūs žiūrėti, kad pamatytume žalią spalvą? Nu, apie tą pozą intriguojančiai nuskambėjo, aišku. Ar jums reikia pagalbos sugalvoti naują pavadinimą, nes jeigu reikia, tai mes pasiruošę tą pagalbą suteikti? Žalieji būna turbūt visokie, tokie, kurie galvoja, kad po jų žalumo žmonių planetoje gali ir nebelikti.
ir tokie, kurie yra sveiko proto žalieji. Žalieji apsiskaičiavo tik tuo atžvilgiu, kad neįvertino, kokio dydžio yra stambaus žemės ūkio oligarchų piniginės, kad jos taip sugeba atimti valią. Žinot, kada baigėsi šita retorika, kai šaldytuve neberandi ką valgyt, tada stambus žemės ūkio oligarchai pasidaro didžiausi draugai. Rašoma, kad jūs teigiate, kad Krymo referendumas yra tiek pateisėtas, kiek Lietuvos sprendimas atsiskirti nuo Sovietų Sąjungos. Ar ir šiandien galėtumėte tai pakartoti? Taip. Prašau, Remigiu. Tai aš galvojau, kad mes čia susirinkėm kultūringoj publikoje. Jeigu norit pabliauti valstiečiai, tai pas Karbauską į karvių fermą galit važiuoti, nes čia jūs bliaunat. Ar aš čia maišau? Jeigu ne valstiečius, tai atsiprašau, nes... Šiaip tai kultūra, čia žinokit, ne pas Algį Ramanauską susirinkot, kad ten reikėtų šaudyti, kas žiūri rusišką muziką ar televiziją. Tai biški šiek tiek manau, kad kultūros jums patiems reikėtų. Aš po 2 metų šitą savo pasisakymą atsiprašiau, jau paneigiau ir pripažinau klydęs ir padaręs klaidą. Tai manau, kiekvienas politikas mes padarom klaidų, tik reikia laiku jas pripažinti. Tai aš jas pripažinau. Nežinau, ar tai yra tiksli jūsų citata, kažkaip pabejoju, bet jūs išsitrauksit savo telefoną ir to viską tuo įrodysit. Tai aš manau, kad... Tai jau surasiu. Tai jūs ieškokit telefoną, jeigu rasit, tai tada galėsim grįžti. Labai greitai surasiu. Būčiau norėjus paklausti Luko Savicko, kokia yra jo plaukų paslaptis, kad jie va, taip visada šauniai atrodo, niekurus. Viktorija, ar galėtum jį atsakyti, ar Eugenijus Gentvilas sakosi metęs rūkyti, ar jisai tikrai jau neberūko? Jis ne tik, kad pusę metų neberūko, bet visus sutaupytus pinigus paukojo į gynybos fondą. Galėčiau nuspėti, kad nerūko, nes šiokio tokio suirzimo sykiais jaučiasi. Kadangi jau tikrai mačiau labai, labai stengiasi Remigijus Žemaitaitis tam telefone ir kažką rado, tai... Žiūrėkit, nu, aš tikrai viską surandu, gerbiamas Andriau. Jeigu norite, kreipkitės, padėsiu jums dar čekučių surasti konservatorių paslėptus. Kur jūs tikrai neradote dar kai kurių. Prašau. Prašau. Prašau, įrodymas. Kai išsikvieti Boltą taksi ir atvažiuoja užsienietis, ar tu, atsiprašau, kad tu jų nu, mes ant tu esam, tai gal nesupyksiu jo. Ar tu važiuoji, ar kvietiesi tol, kol išsikvieti lietuvį? Aš nepaprastai tolerantiškas, aš važiuoju, bet. Dabar galvoju po šito klausimo, gal tai prisidėjo, kad šiais metais vairuoti pradėjau. Jo, aš tokiu bliaunančiu iš tų bulių agrokoncerno čia pabėgusiu, tai žinau, maisto veterinarijos tarnyba, kad būtų gyvulį eksportuoti, tai dabar pradės drausti karpyti nagus ir ragus. Tai aš tikiuosi, kad čia tie ponai irgi nagų kojų nebesikarpys ir aukšto, kiek žinai, natūraliai. Tai vienas niuansas. Kitas dalykas, ką čia ponia šneka? Nu, šneka vėjus visiškai materiškė, kažkur kosmose gyvenanti, jinai nežino, kas vyksta. Tai šiandieną aš čia sėdinčių žmonių, pakelkit savo man batus ir parodykit, kas atėjo su popieriniais batais. Jeigu esat kažkur su popieriniais batais, tai reiškia nutrūgusiai stygui grabe gulit. Visi esate kai vieną šiandieną turite ką? Odinius batus. Antras dalykas, didžioji dalis turite diržus susidėję. Trečias yra dalykas, važiuojate pirkti mašiną arba perkate mašiną, jūs mašiną perkate su odiniu salonu. Tai vienas dalykas. Antras yra dalykas, nu neperkate jūsų čia problemą. Aš perku ir problemos nematau, nes aš noriu ilgai turėti. Ne. Aš iš savo fermos jums atvešiu nagų ir ragų karpimo mašiną. Aš jums apkarpysiu čia, žiūriu, biškiai reikia jums pabliaunyti. Gerai, užbaigim. Ar esate pasiruošęs užtektinai pagaliukų? Ar perfrazuosiu, kiek pagaliukų turite? Jeigu bandai čia išprovokuoti ir pasirodyti labai mandras ir šustras, tai tau vėlgi nepasisekė, nes tu žinių radijai pakankamai daug įsikolioji. Kitas yra dalykas, Kauno žydų religinė bendruomenė, aiškiai jums pasakė, ir tau ir Fainai Kuklenskiai, nustokite kabinėtis prie Žemaitaičio, jeigu jūs neturit ką veikti. Tai tu pagaliukus susiras pas savęs namuose, jis tais pagaliukai savai pasidaužyk. Tai vienas niuansas. Remigijus Žemaitaičio, aš maniau, kad pas jūs kokaino bendruomenės atstovai sąraše. Gerbiamai Viktorija, atsakymas, šiaip tai ne pas manęs viskas dėžutės, po 105 000 vaikščiojo, žinai, tai pasikutenkit. Pažiūrėkit pas savęs, ar nepasilikot kažkur tai lipčiai, žinai, 50 eurų likusių. Mes gavome 6 eurus man ant bandelės, pervedė Justinas, Mindaugas pervedė 7 eurus Tapinui ant kokteilio, kažkas pervedė 12 eurų Mazuroniui ant krieko, bet vis nežino, kad Mazuronis išėjęs yra į privatų sektorių, ir dar Žygimantas pervedė 10 eurų, cituoju, Remygai ant šniūro. Nežinau, ką tai reiškia. Vytautai Sinica, čia yra labai labai didelis prašymas jums. Ar jūs galėtumėte, nu čia toks neklausimas, bet prašymas. Ar jūs galėtumėte garsiai ir raiškiai pagrindinę kamerą pasakyti: sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Toks prašymas yra jums, Vytautai.
labai keistas prašymas. Ne, negalėtų. Turbūt negalėtų, per keistas prašymas. Nieko kito, nieko kito ir nesikėjau, tai yra tada klausimas, kokio skonio miau gėrimas yra geriausias. Tai tokie klausimai bus, nu okei. Okay. Taip, taip. Nu čia yra interneto klausimai, ko jūs tikėtis. Taip, taip. Čia... Aš nediriu miau. Nu nediriu. Vienas blogiausių galimų atsakymų. Jeva, antradienį balsavau už jūs, nežinau, kas autori iš to klausimo, antradienį balsavau už jūs, o vakar jūsų Instagram paskyroje pasirodė įrašas apie šūdų valgymą. Ar tai žymi naują Laisvės partijos komunikacijos tipo pradžią, kada pradėsite deginti kūdikius? Toks yra pilnas klausimas. Maistas, kurį valgome, yra toks prastas, kad jis prilygsta šūdui. Paskutiniai moksliniai tyrimai rodo, kad mūsų smegenyse kiekvieno iš jūsų yra susikaupęs toks plastiko kiekis, kokį galite pačiupinėti, paėmę į rankas du plastikinius lengvus maišelius, kurie dabar kainuoja po vieną centą parduotuvėse. Man dar pradėjo galvą jau skaudėti. Aurelijau, jums klausimas. Kokią galvą visgi palieka plaukai? Durna ar protinga? Ir kada vėl jūs pamatysime su Fedora? Toks yra pilnas klausimas. Geras klausimas. Geras labai. Reikia plaukų paklausti, kokią galvą jie paliko. Nu, Remigijau, norit pabandyti spėti, apie kokią substanciją sukasi absoliučiai visi klausimai. Galėčiau klausti jūsų, po kiek gramas? Ar pabarstėt visiems užkulisiuose? Ar planuojate legalizuoti kokainą? Nuo to absoliučiai priklausys mano balsas. Ir dar prašo supažindinti su matematika. Iš jūsų girdėjome poziciją, kad 50 gramų kokaino gali būti skirta asmeniniam pasilinksminimui. Klausimas, kiek tai būtų pasilinksminimų arba kiek besilinksminančių? Paaiškinkite. Šiandien yra kokaino diena. Tai jo, žiūrėkit, kaip čia kulpa, ne? Kadangi gyvenime nežinau, kas yra ir iš tikrųjų, nu, aš apie 50 gramų galvoju, kad čia nėra daug, bet kai aš pasiskaičiau literatūrą, pasiskaičiau viską, tai supratau, kad šita vyriausybė 4 metus po 1 gramą per trečiadienį vyriausybės posėdį šniuoja, žinai. Jums priklauso 10 eurų iš Žygimanto ant šniūro, tai čia vėliau išsiaiškinsim. Ar čia tikrai tie kainuoja? Kaip sakot? Ar tikrai čia tie kainuoja? Tai jūs turėtumėt žinoti. Nu, aš nežinau. Šniūras, gal ten paprastas šniūras, virvės gabaliukas, ką aš čia šneka dabar? Galvokit, ką šnekat. Kur jūs paslėpėt Gabrielių Landsbergį, kodėl jis vengia kamerų objektyvų? Čia toks pats populiariausias klausimas. Neturiu tokios galios. See how I play my chess. Žiūrėkit, stebėkite, kaip aš žaidžiu šachmatais. Very mindful, labai dėmesinga. Very thoughtful, labai apgalvota. Ir kokia yra trečioji frazė? Very demure. Žinot, aš dar noriu vieną dalyką pasakyti. Pasakykit. Čia pirmoji eilėje labai daug repliko apie narkotikus ir Laisvės partiją, bet aš noriu pasakyti vis dėlto, kas yra tie žmonės, kurie laido tas replikas. Artūras Skardžius, Aidas Gedvilas, buvęs VMI vadovas. Žinojai, nejuokinga. Čia tikrai turbūt pirmas ir paskutinis kartas, kai komedijos klube nuskamba frazė nejuokinga užtenka. Aš turiu bičiulę, jai sukilas aukštas spaudimas yra, akys raibuliuoja ir man yra neramu, kad tai gali būti rimtos lygos simptomas. Kokia tai gali būti lyga? Ką jai daryti? Pirmiausia, tai yra paciento teisės ir aš negaliu jums atskleisti. Labai atsiprašau. Ne, bet o jūs negalit pakonsultuoti? Aš ją galiu pakonsultuoti, bet ne jūs. Mes turim tokią nedidelę dovanėlę. Gavom vaistukų, rami širdis vadinasi. Širdies veiklai, gerai psichologiniai būsenai. Tai aš norėčiau paprašyti perduokit Vilijai. Jeigu galima... Neprimkit. Kodėl neprimkit? Kas čia yra? Kyšis viską, ne. Koks čia kyšis? Čia yra Vilijai pačiulp tabletės. Remigiau, ar iš čia esančių kandidatų, ar su kažkuo esate gėręs? Su Viktorija Čmilyte. Tarp kito ko, Paryžyje. Daug? Paryžyje, ne, vieną kada? Kartą, vieną kartą komandiruoti. Ką reiškia gėrius? Ai, ne, nu, ai, tiesiog. Ne, nu, ne, tai simboliškai vyno taurė. Mes vakarienę turėjom su Viktorijoje delegacijoje komandiruoti, ne, mes tada buvom romantiškai jiems pasivaikščioti. Su Aurelijui Veryga biškai problematiškiau, nes jis vandenį, o aš samagoną, žinai, tai biškai skirtumas yra. Jeigu turėtumėt burtų lasdelę, jis visokit, turit burtų lasdelę. Nemėgstu, nežinau, nenoriu. Ar tikite horoskopais? Vienintelis Remigijus tiki horoskopais. Ar jūsų bliuzonas visų pirma yra eco-friendly ir kaip dažnai jūs jį šiaip tai plaunate, nes jūs visur su juo?
klausia jūsų, didelis jūs vyras su telefonu, atimk tą telefoną iš jūsų ir kas iš jūsų lieka. Moksleiviai klausia, ar įteisinsite galimybę kalbėjimo egzamino metu naudotis telefonu? Matytas moksleivis arba yra nebe moksleivis, arba jis išmestas iš mokyklos. Radvilė, na jūs, aš matau, kad visiškai niekaip internauto akise nepabėgsite nuo Landsbergių. Tai klausimas buvo toksai. Ar nesvarstėte galimybės išsiųsti Landsbergį į Ukrainą? Jis išvogė visą šiferį, gal išvogtų ir visą okupantų karinę techniką? Štai tokios tos rinkimų naktys Laisvės TV ir su politikais štabuose. O aš dar kartą noriu jūs visus pakviesti spalio 27 dieną susitikti prie balsadėžių, ypač 18-29 metų jaunimą, kurio aktyvumas per pirmąjį turą buvo labai mažas, vos kiek daugiau nei 35%, ir aktyvumo lenktynėse jaunimas gauna paskutinę vietą. Tai, kaip rašo Jastramskis, būtent tai kainavo Laisvės partijai frakciją Seime. Preliminariai išvada daroma palyginus aktyvumo rodiklius rinkimuose, kuriuose partija dalyvavo. Kiekvienas balsas yra svarbus ir balsuodami antrajame ture žinokite, kad spalio 22-24 dienomis balsuoti galite bet kurioje savivaldybėje, o spalio 27 tik ten, kur esate registruoti. Dar pasimkit kelis draugus kartu, tik perspėju, visiems vienoje kabinoje balsuoti negalima ir kryžiukus dėti už babas ir draugus taip pat nepageidautina. Padarykite taip, kad nebūtų gėda dėl tokio mažo aktyvumo ir susitikime, laikykitės ten rinkimų naktyje antrajame ture. Iki!